Sveiki draugai, esu vienas miške ir pagaliau atėjo pavasaris. Elniai meta ragus ir aš pabandysiu vieną iš jų rasti. Įdomiausia, žinot kas, kad aš nei karto gyvenime nesu nei vieno rago radęs, nei aš jų esu ieškojęs. Tai bus įdomus iššūkis. Pirmą kartą išėjau į mišką ieškoti ragų ir rasiu ar ne. Tarkim, čia gera vieta jų ieškoti. Matot, apgraužtas medis. Gal neapgraužtas, gal ragais apibrūžintas. Nu va, tai tokiose vietose, laukymėse, ne pačiam giliai miške reikia ieškoti, o aplinkui žvėrių takus, tai reikia surasti takus ir aplinkui visur bandyti ieškoti. Ten, kur vaikšto, aplink laukymės, kaip sakau, pamiškės. Tai čia tokį mišką susiradau daug laukymų yra, pagal Google Maps mačiau. Reikėtų susirasti stovyklavietę, pasidėti kuprinę ir eiti be kuprinės ieškoti. Bus daug paprasčiau ir lengviau. Pirmas geras ženklas. O, ir čia dar. Ir trečioji vietoj. Ir ketvirtoji vietoj. Nu va, radau gyvūnėlių tualetą. Nu, tokiose vietose aplinkui reikia bandyti ir žiūrinėti. Aišku, dabar, kai sniegas ištirpo, tos visos šakos atrodo, žinot, kaip ragai. Tai sunku čia. Vos neužmiršau, atsiminiau, turiu vėl savo kamerą. Tai gal čia kažkur dabar padėti. Rytoj grįžinėdamas pasimsiu. Taip ir padarom. Per storas medis. Man ragų nereikia, žinokit, aš neturiu kur jų dėti, aš šiaip čia dėl įdomumo, kad kažką sugalvot naujo parodyti jum, tai dėl to filmuoju, dėl to ieškau ir bandau surasti. Bet man ragų nereikia, jeigu aš rasiu, tai aš ragus padovanosiu jum, prenumeratoriai. Vėliau aptarsim kaip ir panašiai, bet ragų savo nepasiliksiu, atiduosiu jum. Na, kiek sudėtinga kažką čia matyti. Visi šitie šakaliai, viskas, kas išsikišė, viskas į ragusgi panašu. Būtų sniegas, tai būtų ant sniego bent jau matytis, kad nesenai nukrytė. Dabar tiesiog krūvos šakalių. Išeinam ant laukymės. Manau, čia verta būtų eiti pasivaikščioti palei šitą laukymę. Taip, o aš matau stirnas. Ten toli. Pievoj. Tuoj pabandysiu kitą kamerą pastatyti, pažiūrėsim, ar išeis nufilmuoti. Na va, yra gyvūnėliai. Aš nežinau, nesimato ten labai jau toli, ar čia stirnos, ar čia elniai. Dar čia atskirti juos sudėtinga. Man tokiam, aš ne medžiotojas, tai nežinau. Reikia palaukti, man medžiotas paaiškino, kad kai stirna eina, jinai šokinėja, kai elnis eina, jis eina kaip arklys. Tai va. Jos dabar nejuda, tai čia nesuprasi, kas ten yra per toli. Aš iš vis, kad kažką čia matyčiau normaliai. Bandau patruputį prieiti arčiau. Labai nenoriu šaukaut. Na, nesimato, kaip jos čia bėgas. Jos į mane varo. Į mane eina. Ai, stirnas, nes šaliuoja. Žiūrėkit. Išsiganda. Užpakaliai uodegas baltas, tik tai pram. Ja, stirnas. Nešaliuoja. Na, man reikia ne stirnų. Stirnos ragus jau rudenį numetė. Man reikia elnių. Ar be briedžių. Briedžių aš nežinau, ar čia labai didelis šansas rasti ragų. Nes reikia žinot, kur jie gyvena dar irgi. Nu, bet elnių tikriausiai didesnis šansas. Tai va, kaip minėjau, va tokie ravai yra ir jie per juos šokinėdami, eidami, lyzdami, taip pat gali pamesti savo ragus.
Grįžtam atgal. Reikia eiti gilinti į mišką ir vidury miško yra irgi proskynos tokios. Tai vat kažkur ten, manau, reiks bandyti. Bet pirmą reikia labai kuprinę greičiau nusimest, labai jau sunkiai. Oi, vaikštinėjau, kol kas nieko. Priėjau prie savo vietos buvusios, kažkada išėjau stovyklavau. Vat, yra ir laužiukas mano. Tai aš manau, čia nusimetu kuprinę ir einu ieškot toliau. Dabar apie kuprinės, kai vaikštau, tai kaip naujai gimęs, taip lengva kaip pukelis. Ai. Štai ir pieva, na tokia, galima sakyti, proskyna. Tai dabar truputėlį einam į vidų ir vaikštom aplinkui. Keičiu planą, einu ten į kitą pusę truputį, nes ten, kur nuėjau truputėlį pavaikščiau aplink tas pievas kažkokias kirtimus. Senus kirtimus, bet pasirodo nauji kirtimai yra. Kerta naujus medžius, naują mišką. Vis tiek ten ir triukšmas pastovus. Gyvūnų tikriausiai turėtų būti mažiau. Tai einu į kitą pusę, ten dar pagal žemėlapį kažkas turėtų būti, kažkokie laukai. Pasižiūrėsim. Na, ką randu, tai va. Mažus rutuliukų šokoladinius, o man reikia didelių. Su kiekvieną valandą nuotaika vis prastesnė darosi. Labai stengiuosi atidžiai žiūrinėti visur, bet ką tik patikrinau, 5 kilus jau suvaikščiojau. Na bent jau vienas dalykas, širdį glosto pavasaris. Wow, aš negaliu. Aš taip pasilgau saulės šilumos. Štai medis. Matot kaip su ragais. Na, aš spėju, kad su ragais nežiūrėkitgi kiek šitų. Va, iki čia ne. Čia irgi žievė nugraužta. Va, kaip apgraužta medeliai. Medeliai, o kur jūs rageliai? Nesupratau, kas čia per gyvūnas. Kaip išsigandau, pagalvojau vilkas. Storas, labai pūkuotas, tamsios spalvos. Aš tik nepamačiau už galą, jisai čia kažkur krūmas slėpėsi. Ir gan lėtai nubėga, toks tuk. 7 kilometrai nueita ir 3 valandas 20 minučių vaikštau. Nieko. Yra keli variantai. Čia nėra elnių, ragai, kuriuos jau numetė visi surinkti. Trečias variantas – blogas ieškotojas. Aš nežinau, aš linkstu tarp pirmo ar antro varianto. Trečias nemanau, kad tai galimas. 4 valandos 40 minučių ir beveik 11 kilometrų. Nieko tokio būtų, jeigu ne mišku, jeigu ne šitais pelkynais, labai šlapia visur, batai peršlapia visi. Gerai, kol aplink dar čia pavaikščiau, tai dar prisukau kilometrų. Tai 11,5 beveik suvaikščiau.
šituo hamaku. Maišas, į kurį įsideda kilimėlis, su juo galima pripūsti šitą patį kilimėlį. Aš niekad iš tikrųjų nebandžiau. Pabandysim, pasižiūrėsim, kaip čia. Aš jau noriu iš tikrųjų prigult. Ir pagulėt. Oi, kad jūs žinotumėt, kaip gerai. Taip, dar galvoju, gal prieš valgyt gaminimą reiktų apeit pasižiūrėti čia dar aplinkui. Saulė po truputį jau leidžias. Taip, einam, pabandysim pasižiūrėti. Čia yra griovys toks. Ir per tą griovį turėtų žvėris irgi eiti šokinėti. Tai būtų neblogai paeiti truputėlį tuo grioviu, pasižiūrėti. Nes kai jie peršokt bando, gali ragai ir nukryst. Vat ir griovys. Matosi pėdsakai, va ten yra, kitoj pusėje. Ir jie, jeigu eina, jeigu čia šokinėja per šitą griovį ir šokant, tas ragelis gali ir nukrysti. Radau kaulą. Jeigu žinočiau kieno, pasakyčiau. O, pakol čia maklinėjau, suradau dar vieną vietą. Čia mano irgi buvus dar vienas stovyklavietė. Čia, kur miegojau be miegmaiščio pirmą kartą. Jo, pasižiūrėkit, jeigu nematėt video, įdėsiu nuorodą. Tai čia vat miegojau be miegmaiščio. Ten buvo pas mano gultas padarytas, čia laužas. Tik tada sniego dar buvo nemažai. Your best kept secrets underground. Your hand on my chest, my heart beats for you. I keep my arms out and hold you like before. We can fly away from here. We can stay close, my dear. Swept up and away from all our fears. How are we supposed to know on our own? Together we can go slow. Oi, kaip gerai išsitiesti prie laužiuko. Vien tas malkų spraksėjimas, kaip jis nuramina. Šiaip gera diena, graži diena, šilta, tik tai dėja be rezultatų. Gaminsim valgyti. O žinot, kas bus? Kepti sumuštiniai. Nusipirkau tokią keptuvėlę. Kečupo, sūrio, tokios dešrytės, agurkiuką vieną ir mocarelas. Dar kečupą ir uždeda. Gerai.
visiškai neišsivaizduoju, gausis, nesigaus. Tikiuosi nesudegs ten viduj, ilgai nereikia laikyti, na, tikriausiai viskas būtų gerai. Sekant jau pasirašiau, pasižiūrim, kaip šitas kepa. Oi, duona pridega. Na gerai, pirmasis prisvilo. Sudegė duona, viduje tai viskas kaip ir gerai, bet tai degulys. Na gerai. Gerai, toks vat sumuštinis. Paskutinį 3 kol kas pasidarysiu. Paskutinį 3, va kiek prikroviau. Pasižiūrėsim, kas bus. Ragauju. Šilti sumuštiniai, bet gamtoj, dėl to ir skaniau. Gal ir nieka visai toks dalykas gamtoj. Tai labai daug jūsų žiūrinčių nėra užsiprenumeravę kanalo, tai paprašysiu užsiprenumeruokit. Ir jums bus gerai, nepraleisit mano video ir man labai bus malonu, kai mūsų bus daugiau. Tai dėkui labai. 2 įveikti, 3, rimčiausias liko. Au! Degu! Va, pradega kelnis. Tik pajaučiu, kad kažkas dega. Pažiūrėjau pro medžius į dangų, žiūriu, žvaigždžių nemažai yra. Tai bandau nueiti iki pievas ten tos, kur kažkur buvau. Ir pabandysiu pafotografuoti žvaigždėtą dangų. Tik reikia dabar surasti kelią, kur čia man eiti. Nesupratau, ėjau ir grįžau atgal. Va ten mano stovyklavietė. Tenais raudona šviesytė šviečia. Aš čia praėjau, nuėjau į šitą mišką, į gilyn, bet grįžau vėl iš ten. Kas čia per nesąmonė? Medkirčiai vis dar dirba. Jau kiek valandą, jie vis dar dirba ten kažką. Gerai, persivilkau, eisiu gult. Tikiuosi rytoj diena kažką įdomesnio atneš. Bye. Labas rytas, 6:30, miegojau neblogai, bet sapnų kiek turėjau. Wow, žvėris ir meškas ir vilkus sapnavau. Ir ko tik tai neprisapnavau. Siaubas. Ką, gerai, keliamės.
Tai tokie tie pusryčiai bus skanaus. Ką pavalgiau, reikia pakuotis, važiuoti į kitą mišką ir bandyti ten savo laimę, nes man atrodo, čia nieko gero aš kol kas nerasiu. Judam link mašinos ir važiuosim į naują lokaciją. Aš manau yra taip. Reikia neieškoti, tada yra šansų kažką rasti. O jeigu ieškai, tai kaip visada būna. Ypač su manim. Viskas eina ne pagal planą. Būčiau atvažiavęs šiaip į mišką, būčiau tikriausiai radęs. Spėkit, ką pamiršau. Kamerą gi vėl pamiršau. Kodėl aš kiekvieną kartą, kai ją palieku, pamirštu pasimt? Na, nepamirštu, aš ją visada pasiemu. Bet aš ją atsimenu jau, kai susipakuoju, jau kai einu, jau viskas, jau ruošiuosi išvažinėti. Tik tada atsimenu. Tai dabar dar kamerą reikia eit surast, kur jinai ten yra. Gal bent ten kas nors bus užfiksuota. Gerai, nieko nesuprantu, nemoku kažko aš jo. Čia sudėtinga per kamerą pasižiūrėsim namie. Kažkokių failų tai mačiau yra. Bet nežinau, ar šešėlius kokius užfiksavo, ar žvėriukus. Medžiotojų namelis. Atvažiavau iki vietos, ten truputėlį negalėjau pravažiuoti kaip norėjau. Šlagbaumas stovėjo, tai pravažiavau pro kitur. Pasižiūrėsim, nežinau. Čia yra tokia pieva ten toliau prie miško, o vat aš noriu nueiti iki tos pievos ir tą pamiškę pasivaikščioti, pasižiūrėti. Šokoladukų tai yra, maitinimo vieta, bet ir kamera yra prieki. Pėdsakai veda visur ištrypta. Va matos, pėdsakai eina, vat šoka per šitą. Ten nusileidžia toliau pėdsakai. O kur ragai? O kur ragai? Nėra. Seku pėdsakais. O čia jau laputė. Ding, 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 ding. Pėdutė matos. Lapė, snapė. Šulnys miške. Čia bus kaip per skambutį filmą. Nieko rimto. Žinot kas, galvoju vis kokia mintis, kiek kartų buvo, kai praėjau kažkur, tarkim, šalia ir nepastebėjau. Įdomu buvo, nebuvo, aišku, aš nebesužinosiu, bet vat įdomu, kiek kartų buvau šalia rago kokio nors ir tiesiog nepamačiau. O gal iš vis toli buvau nuo to. Nu, bet čia liks nežinioj visą tai. Kas čia? Metalo gabalas. Kol čia vaikštinėju, labai dažnai randu ant medžio visokio metalo prikabinta. Nežinau kodėl, spėju, gal metalo ieškotojai ieškoja, su detektoriais. Ir kai iškasa kažką nereikalingo, geležies tiesiog palieka ant medžio. Tai jeigu jie čia kažko ieško, galbūt čia kažko yra po žemi, bet aš neturiu metalo detektoriaus. Būtų šiaip neblogai. Neblogai būtų metalo detektorius, galima būtų paieškoti va tokiose vietose įdomesnėse. O, čia įdomesnis pėdsakas. Nagai, ne, pėdutė, beveik su mano ranka, kas čia per gyvūnas, tarkim beveik pusė mano rankos, net gal truputėlį daugiau negu pusės. Tai va, iki be sulenkimų pirštų, tai beveik mano delnas.
Kas čia tokie grybai jau auga? Na, tai nieko nepavyko rasti. Čia dar vaikštinėjau, bet nieko nesimato. Tikriausiai mano pirmieji ragai manęs dar laukia. Tikiuosi nuo gyvūno ragai, o ne nuo žmonos. Tai tiek, draugai, dėkui, kad žiūrėjot. Prenumeruokit kanalą, palaikinkit video, parašykit komentarą, parašykit, gal pastebėjot kažkokias klaidas, kurias padariau. Ir iki kito karto. Ate.